Tai labai smagu, be abejo, čia kelias dienas tik pradėjau sportuoti, tai dar viskas, kaip sakyti, šviežia. Nuo ko prasidėjo, tai tiesiog gavau agentų žinutę, kad treneris nori pakalbėti, pamatyti mane treniruoti ir tiek, tai atvažiavau ir štai aš čia. Klausimus apie tą jausmą. Dar praėjusiame sezone buvai Žalgirio žaidėjas, turėjai patirtį ir už Amerikos ir grįžti į tą komandą, kur žaidėjai ir Eurolygui, debiutavai ir taip toliau. Tai koks tas jausmas? Geras jausmas, kažkaip atrodo, irgi čia praeitą dieną su Evaldu prasilenkiam, sako, atrodo, kad nebuvai išvykęs. Tai vis tiek viskas, žinoma, nepamiršta, ta prasme, ir komandos draugai realiai tie patys, tik yra Breid ir Edas. Aišku, treneriai nauji, bet viskas, kaip sakyt, viskas labai, labai artima. Kalbant apie trenerius, ar jau teko turėti tą pirmą pokalbį su Andrea Trinchieri, pamatyti, koks jis yra žmogus, kokios jos smegenys, kai jis vadovauja treniruotėje, ar gali papasakoti apie tai? Jo, tai aišku, turėjau tokį trumpą pokalbį, ką jis mato mane, ko iš manęs tikisi ir ką jis norėtų, kad aš atlikčiau aikštelėj. Tiesiog, ko jis tikriausiai reikalaus ateityje iš manęs, o žaidimo, kaip ir kiek išėjo ir Amerikoje, tikrai stebėjau ir Eurolygos rungtynės, tai tikrai pasikeitė tas agresyvumas, kiekvieną ataką, kiekvienas žaidėjas įduoda 100% savęs tiek puolime, tiek gynyboje ir tas, kaip sakyti, nenuspėjimumas, tokie deriniai įdomesni, tai toks tas trenerio braižas. Aš nelys labai giliai į detalės, ką kalbėjau su Andrea Trinchieri, bet viena iš jo filosofijų, jeigu turi gerą metimą, turi jį įmesti. Ar tai ir bus, ko reikalaus iš tavęs treneris? Gero metimo atlikimo iš Karolio Lukošiūno? Nu, tikriausiai be abejo, tai, kaip sakyti, tai yra mano stiprybė ir kaip jis pats sakė, kad tam, kaip sakyt, mane ir kviečiasi, tai tikiuosi pateisinsiu lūkesčius. Turėjai įdomią patirtį už Atlanto, žaidėjai G-lygoje, debiutavai G-lygoje. Papasakok apie šitą savo karjeros etapą, koks buvo ten žaidimas Džilygoje, ką iš ten parsinešė? Nu, iš tikrųjų, įdomi patirtis, visiškai skirtingas krepšinis, kaip sakyt, gal mes europiečiai nelabai to suprantam, kol patys ten nenuvykstam, nepabandom ar kažkas panašiai, bet tikrai, sakykime, tas pačios taisyklės, aikštelė, kaip sakyt, tiesiog kitokia krepšinio filosofija ir, nu ką, tiesiog patirtis kokia buvo, tokia buvo, bet nieko, reikia judėti pirmin. Šokt iš Eurolygos į Džilygą, aš įsivaizduoju, toks kosmosas, ar ne, europiečių prisitaikyti prie tų visų vingrybių. Būdavo dienų rungtynių, kaip pagalvodai, wow, nu čia visiškai viskas yra kitaip. Tai būdavo, sakau, kiekvieną dieną kaip naujieną, pavyzdžiui, vienose varžybose laimim 60, kitą dieną gaunam kiam ir toks tada nelabai supranti iš tikrųjų, koks čia tas tavo lygis yra ir sakau, bet čia tas toks Džilygos, kaip sakyt, daugiau mažiau kiekvienos komandos principas yra toks labai sviruojančios, kaip sakyt, komandų pasirodymai būna. Kurį laiką jau buvai grįžęs iš Džilygos, šnekėjom, kad Vilniuje treniruojasi individualiai, tai ar gali papasakoti iki tą laiką, iki prisijungimo į Žalgirio, kaip jį išnaudoja, kaip dirbai? Tai realiai, kiek turėdavau vieną dieną laisvą per savaitę, o visas 6 dienas sportuodavau realiai, arba su fizinio pasirinkimo treneriu turėjau jo ir tai taip maksimaliai ir išspausdavom tą laiką. Sakai, jau prisijungi prie Žalgirio treniruočių, matėm tave mėtant ir su Emiliano menetį, tai sakyk, jau nuo pat pirmo akimirkų spaudžia prisitaikyti, pailsėti, net nebeleidžia Žalgirio treneriai, ne tau? Tai aš nežinau, kažkaip taip aš ir sportau, realiai tiek visą prisizną iki tol, iki Amerikos išvažiavimo ir dabar, kai grįžau, be abejo, tas intensyvumas visai kitoks, bet, nu, nežinau, nėra kažkas super naujo. Ko labiausiai pasilgai iš komandos? Čia toks klausimas pabaigai. Labai mažai pasikeitusi žaidėjai, pats minėjai, kad tik tai Breidi, Edas yra iš tų naujesnių veidų, bet ko labiausiai pasilgai? Tai nežinau, gal be abejo su Tučiu labai daug laiko praleidžiu tiek vasarą, tiek sezono metu, tai Tučio pasilgau, nežinau, komandžiokų Kiną, smagu matyti tikrai tokią formą ir kaip jisai žaidžia, Dovis be abejo, Ulė, Arnas, nu visi, Dimša. Žinot, lietuviai be abejo, bet ir užsieniečių. Ir įsivaizduoju, ir rungtynių atmosfero Žalgirio arenoje irgi, gal visai pasilgta iš Karolio Lukošiūno. Tai žinoma dabar, nu, tai reiks iš naujo tą experienciją patirti, kaip sakyti.